Na, visų pirma, noriu pasveikinti savo komandai ir fanus. Dar kartą kreditai komandai, kurie rimtai atsižvelgė šitas rungtynės. Nėra lengva per kelias paras žaisti ir išlaikyti tą pačią koncentraciją, fiziškumą ir panašiai. Bet jie šaunuoliai. Visų pirma, Wolves komanda, manau, kad jeigu nenusisekė burtai, manau, kad būtų kovoję Karaliaus Mindaugo taurėje ir galbūt net dėl medalių. Na, o rungtynės patys, matėt, jas kažkiek apkartino mums Isaiah Taylor traumą. Ir šiaip tai komanda sužaidė gerai ir sveikinu su patekimu į finalinį ketvirtą. Bet, sako, Tayloras lyg šypsojosi dabar rūbiniai, tai gal nėra čia nieko baisaus? Gal iš streso, gal iš šoko būsenos. Na, sulauksim, rytoj iš pat ryto bus padaryti visi tyrimai, na, susiėmė šlaunies, o kas ten daugiau, ar tik tai spazmas, ar kažkas rimčiau, tai jau čia turės daktarai pasakyti. Na, apskritai apie naujokų įsileimą į komandą, trumpai televizijoje kalbėjo, tai aišku, čia kitokio pobūdžio interviu, tai gal dar galit pakomentuoti, kaip sekasi ir Taylorui, ir Polonarai, po truputį tą pilnaverčiai Žalgirio nariais. Neblogai ir Polonarą, matėt, turėjo, manau, neblogas rungtynės. Aizėja pridalino perdavimų išėjęs, na, ir sužaidė tik tai nepilnas 20 minučių tikėjomės. Norėjom juo duoti jam daugiau, kad jis įsivažiuotų geriau. Na, manau, kad abu duoda komandai tai, ko aš jo tikimės. Ir su kiekvienom rungtynėm vis geriau. Šiaip nenustebino, kad Žalgiris tarsi turėjo net daugiau sportinio pykčio ir kovingumo nei varžovas, kuris nieko nesusikrovęs, minus 16 atsivežęs į šitas rungtynės. Labai svarbu pradžia tokios rungtynėse, kai tu žaidi iš skirtumo ir tą akcentavom, kad pradžia neduot varžovams, na, jeigu varžovai sužaidžia gerai pradžią, plus 8, plus 10 taškų, jau jie kažkaip grįžta į rungtynės, užsiveda. Turbūt mes to nedavėm padaryti ir nėra lengva žaisti ir turbūt prarado šiek tiek motivaciją, kai dar atsilikinėjo keliais taškais, na, ir aš patenkintas tokiu scenariu. Noriu apie Mantą Kalnietį dar pabaigai. Atrodo, kad tarsi ir komandos draugai norėjo, kad jis pelnytų taškus, bet pats Mantas šiandien kuklinos net mesti krepšį. Toks įspūdis. Ja, pamatėm jo firminius perdavimus ir net Wolves turėjo nuimti savo spaudimą, kai Mantas permetė kamuolį per visą aikštelę, to iš jo netimsi. Ir na, bandė mes, bet labiau, kaip visada, išliko labiau akcentuotas į komandos draugus, į perdavimus. Šitą galėsiu praleidę savo į Kalniečio vietą, bus krepšininkas? Kol kas neplanavom to. Žalgiris yra geresnė komanda, šiandien jie tą įrodė. Gal sakysim, ta pati pradžia buvo tokia įtemptesnė 5 minutės, kur nei mes, nei Žalgiris negalėjom kažko aiškaus parodyti. O šiaip, šiandien buvom silpnesnė ir greityje, aktyvume, tam sakyčiau, kietume, grumtynėse po krepšiu. Na, visur nusileidom. Metru į viršų, metru į šoną. Na, kaip minėjau, greitie. Visa problema buvo, kad kažkaip labai jau atsargiai viskas vyko. Čia labai nepataikyti, ypač tritaškių. Ar čia šiaip nekryto, ar kažkokias priežasis yra, ir įtampa, ar nuovargis, ar dar kažkas? Na, sunku spręsti. Aš manau, kad vis tiek mes gerbiam Žalgirį, bet aš, kaip visą trušių komandą, sakau, mes juos labai gerbiam, mylim, bet mes negalim jų bijoti. Aš tai galvoju, kad čia buvo savotiška baimė, nepasitikėjimas savim, bet su tokiu pasitikėjimu negalėjai tai žaisti, ką ir kalbėjau dabar rūbiniai po rungtynių. Bet nemanau, kad čia gal buvo didžiausia mūsų problema. Didžiausia problema buvo mūsų energija ir pastangos gynyboj. Agresijoje, kuo mes šiandien iš vis pasigėdau visas 40 minučių, buvo kažkokie epizodai. Gali žmogus nepataikyti baudų, gali neįmesti, na, taip jau yra. Bet kad nedirbt, nelakstyt, nesidžiaugt, kaip ir paminėjau po rungtynį, jūs atvažiavote į krepšinio meką, susirinko daug žiūrovų, jau vien dėl to tu negali nežaist pilną jėgą, neišsikrauti. Nesvarbu, kad ir žiūrovai ne tave palaiko, bet jie atėjo pažiūrėti.
šito pasigėdau šiandien iš komandos ir ne iš vieno ar dviejų žaidėjų, iš visos komandos. Kaip komandos, agresyvumo, noro kažką pasiekti šiandien trūko. Bet kodėl žaidėjai netikėjo, kad galima likviduoti 16 taškų persvarą, kokias to priežastys ne nusiteikimo prasto? Na, aš nemanau nusiteikimo. Čia nenusiteikimo, čia paprasčiausiai yra lygiai, kuriame žaidžiame mes ir kuriame žaidžia šiuo metu Žalgiris, nes mes matėm, kaip Žalgiris žaidžia Eurolygą. Ir tas lygių skirtumas ir duoda tokį rezultatą. Bet LKL, kai žaidėt prieš tai čia Kaune, tai nu, vos nelaimėjote. Na, buvo čia istorija. Buvo dvigubo savaitė Žalgiriui. Tą mes išnaudojom maksimumui. Gaila, kad nedavėdėm iki galo. Bet šiuo metu mes nesam, kaip parodė būtent Karaliaus Mindaugo taurės varžybos, mes nesam. Mes esam tokioj situacijoje, kokioje esam dabar. Dėl Baknerio noriu paklausti, čia prieš keletą metų jis buvo šoklesnis, daug greitesnis, šoklesnis, ar jam traumos atsiliepia, ar prasta ta kojų fizinė būklė, ar galima pagerinti jo fizinę formą, ar jau amžius daro savo, ar jau ne? Na, visų pirma, labai nemėgstu, kada turi pasipildyti vidurį sezono žaidėjus, kurie, na, sakykime, jisai žaidė Turkijoje antroje lygoje. Kažkokį tą turi, tą, sakysim, pasiruošimą, bet visų pirma, mes darom daug dalykų, kuriuos reikia išmokti. Dabar mes neturim laiko, mes žaidžiam tą tokį, gal sakyčiau, daugiau tokią bendratį. Visa komanda turiu pritaikyti prie jo, reiškia, tas mūsų arsenalas tiek polimo, tiek gynybos susiaurėja, kadangi mes paprasčiausiai neturim laiko to įdirbio, ką reiktų, ko jam reiktų, bet aišku, jis tik atėjo, mes stengsimės, pirmas rungtynės su Rytu sužaidė puikiai, su ta pačia energija atėjęs, dabar truputėlį pasėdo kelias rungtynės, aš tikėjausi iš jo daugiau, bet tai nėra pagrindinė mūsų problema. Jisai gali mum padėti, jeigu mes žaistume tą, ką mes žaidėm iki naujų metų, tai jisai mum padėtų, bet šiuo metu mes visos komandos būsena tokia, aš nežinau, aš čia ryžasi su mūsų kelionėm, vis tiek mes keliaujam autobusais, žaisdami Šiaurės Europos tą lygą, mažiau treniruojamės, daugiau keliaujam. Gal šitas atsiliepia žaidėjom, nežinau, reikia dar irgi, mes tik pradėjom nuo naujų metų žaisti. Reikia šitos patirties irgi, kelionių patirties žaidėjom, reguliuoti savo kūnus irgi reikia. Na, šiuo metu tai yra mums naujovė, pasiekmės tokios. Jaunas žurnalistas plečia mikrofoną, nori paklausti. Mantas Kalnietis baigė karjerą, šiandien žaidė paskutinėsias taurės rungtynės savo krepšininko karjeroj. Koks jums yra šitas Žalgirio vienas iš simbolių, kaip jūs jį matot, kokį įspūdį jums yra palikęs per savo kelią? Na, aš jį turėjau 20-mečių rinktiniai, jaunimo rinktiniai, kai treniravau. Ir labai buvo ir perspektyvus, ir ta ateitis jo tokia ir įvyko, kaip aš įsivaizdavau. Aišku, gal galėjo truputėlį kitaip pakrypti, nes tuo metu aš išvažinėjau žaisti, treniruoti į Permę ir man reikėjo pagrindinio žaidėjo ir mes esam su Mantu kalbėję tą temą. Tada aš norėjau įvežtis į Rusiją būti pagrindiniu žaidėju. Jaunas pagrindinis žaidėjas po Lietuvos rinktinės man būtų tikęs, aišku, jam dar daug trūko dalykų, bet jis būtų gavęs daug žaidimo laiko geroj lygoj, bet tada jis pasirinko Žalgirį. Ir, na, mes pamenam, Žalgiris tada komplektavosi kitaip truputėlį. Lietuvių krepšininkai daugiau sėdėjo ant suolo, imdavo į, ypač į žaidėjo poziciją vieną amerikietį, kuris tą liūto dalį laiko žaisdavo ir jam to laiko trūko gal kokie 5 metus būnant Žalgirį. Bet, na, va čia gal tie 5 metai galėjo jam susiklosti kitaip. O šiaip, jo karjera yra puiki, rezultatai geri. Atidavė labai daug rinktinė, turbūt vienas iš daugiausia žaidžiančių žaidėjų rinktinė. Na, aišku, viskam yra savo laikas. Ir gaila, kad tokie žaidėjai palieka jau, aš galvočiau, kad jis dar galėtų truputėlį pažaisti. Epizodiškai, kaip ir šiandien, jis nieko nesiskyrė iš mūsų komandos, jis dar buvo greitesnis negu kai kurie mūsų žaidėjai. Apie jo organizacinės savybės nėra net ką
ir kalbėti, nes jis eilę metų buvo Lietuvos rinktinės pagrindinis, sakysim, smegenys, pagrindinis žaidėjas, kur visa kūrėjas, kur kūrė visus reikalus. Na, bet ateina laikas, turi kažką daryti. Teko skaityti, kad pereina į futbolo klubą, gal pasieks futbolį.